Pirmoji stotelė – kaimo turizmo sodyba Brazilija. Draugai, atvykome į kaimo turizmo sodybą Brazilija. Mes tik atvykom, o aš jau jaučiu čia tvyrančią ramybę. Bet ką čia ramybė, pažiūrėkit, kaip aplink visur gražu. Pasiruoškit būt mano fotografai šiandieną, nes pozuosiu ant kiekvieno kampelio. Ilona, be problemų, aš neblogas fotografas, bet man klaus kelia vienas klausimas. Sodyba stovi Panevėžy apskirtai, bet vadinasi Brazilija. Dylanai, smagu, kad tu toks žingeidus. Einam susipažinsim su šeimininku ir jis mums viską papasako. Keliaujam. Sveiki atvykę į Braziliją. Pirmas klausimas, Robertai, kodėl Brazilija? O pabandyk atspėti. Kodėl? Čia ne apie tai Ameriką. Pavadinimas kilo iš mano pavardės. Draugai padovanojo man čia lentelę, kurio buvo parašyta Brazilija 10 metų proga, kai ta sodyba atsirado čia. A, jau kitol kitaip vadinasi? Kitol vadinosi, nu kaip, sodyba. Tiesiog. Kaimo turizmo sodyba Brazilija patiks ir tiems, kurie laisvalaikį nori praleisti ramiai, ir tiems, kurie dievina aktyvias pramogas. Sodyba yra atokioje, nuošalioje vietoje, į kurią patekti galima tik vienu keliuku ar vandens transportu, todėl ramybės čia niekas nedrums. Galima išsinuomoti įvairaus dydžio kambarius, stikliniame meditacijos namelyje užsimti jogą, pasimėgauti pirties ar kubilo malonumais bei vandens pramogomis, taip pat pažaisti tinklinį ar krepšinį ir net pasideginti biraus smėlio paplūdimyje. Na, o vaišės Brazilijoje prasidėjo nuo firminės pagal slaptą šeimininko receptą ant laužo ruoštos lašišos ir gardaus kepto naminio varškės sūrio. Kas galėjo pagalvoti, jog šie du patiekalai taip puikiai derės tarpusavyje? Robertai, čia labiau yra turizmas, poilsis skirtas šeimom ar ir didelėm kompanijom? Aš manau, kad čia universaliai. Viskas yra. Šeimos laukia mūsų vaikučiais, kaip matote, ir pramogos visos yra, ir vaikam, ir suaugusiems, kai visko čia buvę, ir koncertų, ir kitokių atrakcijų, bet vidury savaitės, pavyzdžiui, tai dažniausiai pulsiauja tiesiog šeimos su vaikučiais. Visi nameliai yra pritaikyti pulsiauti, pasigaminti maistą. Pavyzdžiui, aš jeigu noriu atostogą, aš nenoriu gaminti, kadangi gaminu dieną ir naktį ir taip noriu, jeigu tikras poilsio. Ar jūs turiu tokį paslaugų? Žinoma, pasirūpinsim ir tuo, kas pritingi arba nori patostogauti ir palistėti nuo maisto gaminimo. Sodyboje viskas yra paprastuoju būdu. Susišnekam, susitariam, kas ką mėgsta, kas ką nori, tą ir padaro. Robertai, mes daugiau pažįstam iš tokios sportinės, iš krepšinio veiklos, ar ne? Ar ji dar vyksta? Ar visas dėmesys sodyba? Tikrai taip, Bilai, vyksta ir aš puikiai pamenu, kaip mes važiavom, sirgom už mūsų Lietuvos rinktinę kartu, kur tais metais dėja nesėkmingai pasirodė ir mes turėjom tūsintis Turkijoje berods, ne, Stambulė. Stambulė. Tai va, tai aš tikrai neapleidęs ir tos veiklos, žaidžiu dar vis veteranų krepšinį, kaip matėte, pas mane daug visokių čia ir prizų, visko yra, bet aš esu tikrai mėgėjęs. Aišku, mano vaikai mėgsta sportus įvairius ir krepšinį, ir tinklinį, ir tenisą, tai kaip matot, sodyboje lygiai taip pat yra visa šita veikla. Ne šiaip sau, kad esu kažkokiu tikslu, bet kažkada, kai pradėjau vystyti sodybą, pirmiausia norėjau pasirūpinti tuo, kad aš pats turėčiau, kur mano šeima, kad turėtų kur sportuoti. Tai vat visas tas ir gimė. Ir išaugo į tai, kad dabar galima užsiimti praktiškai visais sportais. Ir vandens sportais. Ir vandens sportais plus. Tai tikrai, jau esu tikra, kad atvyksiu su šeima, kadangi jūsų čia lankytojai gyrėsi, kad pasigavo didžiulį karpį, įsivyrė žuvienę, tai vyras žvejos, esu rami. O ką man su vaikais nuveikti pas jūs? Tai jau vien apie sodybą, kol apeisit, jau reikės pusės ar valandos daugiau laiko, kol susipažinsit, o po to sodyboje, kaip matėte, yra ir biblioteka. Galit pasiskaityti, vaikučiai gali žaidimus pažaisti, gali ir nusileisti nuo vandens tramplyno, maudytis, yra įrengtos maudyklos, silteliai žvejams, panašiai. Vaikučiai gali pašaukinėti batutę, pasivaikščioti, pasižiūrėti elniukus, pasižiūrėti danielius, pabendrauti su arkliukais, nunešti jiems morkytę, saldainiukus vadinamus duonytę. Jie tikrai ateis, pasitiks, bus ir edukacinė programa vaikams. Tai veiklos netrūks. Savaitė, Ilona. Tikrai savaitė. Pavalgėm labai skaniai. Taip, ačiū labai, o dabar norim išbandyti tas pramogas. Taip, daug šnekėjau, daug pasakojau apie pramogas, taip dabar prašom, einam prie ežeriukų. Išplaukus plaustu atsivėrė žaliuojantis dviragio ežero krantai. Vėliau Bilas su Dylanu katerio tempiamoje padangoje ekstremaliai pašokinėjo per ežero bangas. Taip pat lankytojai čia gali išsinuomoti vandens dviračius ar valteles, o ramesnių pomėgių gerbėjų laukia žaidimų kambarys su biliardo ir stalo teniso stalais.
Na, bet mūsų trijulė netokia, tad nuotykių išsilgęs Bilas dar nusileido ir čiuožynę į vandenį. Papramogavusi bei gavusi gerą adrenalino dozę, trijulė atsisveikino su šeimininku ir iš Brazilijos išdūmė į Rokiškį.